Кольман пешка, то раз. О, бляха. Кольман пешка. Не мотал. Kur nors po tavo kojom nėra nukritę? Ką? Po tavo kojom nėra nukritę tavo pusėj šonuose? Gal ne, pasižiūrėk čia gal yra. Netisėdai kartais ant jos? O gal ant jos atsėdai, negalėjo būt? Benai, gal atsėdai ant jos, negalėjo būt? Gal po savim tikrai? Po savim tikrai neturi. Pabandyk taip kojas pakilo. Gerai mane girdi? Gerai girdi? Ne. Girdžiu, tu mane girdi? Girdžiu gerai. Puiku. Aš net nežinau, čia labai skaityti. Gali pabandyti. Pagal savo nuožiūrą, ta prasme, kaip ir matysi, bet... Kokiu garsumu tik tai pasakyk? Pavyzdžiui. Jau nerėk, iš karto galiu pasakyti. Iš vis tai lėt? Nerėk, nerėk. Pasižiūrėk, kurį mes važiuojam, left side, ne? Mes dabar važiuojam left side, jo. Thank you, Mohamed. Kiek rodė, kiek minučių? Kiek sekundžių rodė? Sauliau, tu žiūrėk ne į tenai, žiūrėk į sitą. 10. Mano kameristas sustoja. Pirštinės. Jump on the four right one. It's a big jump over the bridge. One three right, nine to two. 30, four left, three left. Open six to long. Titan skin to two right. White 40. Kas tai yra? 3 right. 200. Prabėgu. Jump. 54 right. 20 jump. 20. 3 right, open, right, into 3 left, extra long open, jump 100, one hundred. 3 right, 100, 4 right. Toliau, porai, platu. Taip, platu, jump 30. Jump 30. Porai, finish. Reikia greitai priešinės atsirasti. Greitai, jo. Bet iššokam, atsisėgam, išvažiuojam. Ten. Sup. Tai tu rodik, Sauliau, ką žinau? Atsiprašau, aš galvoju, tu matai, čia kiek prastovi priekį. Atsiprašau. Čia tavo darbas, Sauliau, ar ką? Gerai. Kartosiu netgi tai, kas matosi. Ok. Sustok, saigi iššokam ir žiūrim. Stop.